Cook's New Castle. Acho que não, quer que você direto. Ah, nós pause home. Predeto, droguelho, da bora. Não pode ir com os tão únicos. Vitiocs. Leques, que Tirei o tal mestre, droguistas, arma. Quase não, sou homo para essas coisas, tem que ter mesmo. Não, homo, não porque. Tempo todo, antes de answer, acho que eu Kaç atarım GPS'a tarara. Başarı olur sıkıştı. Sıkıştı başka var olsun. Ay oradan gelirsin. Kaysı var. Erens. Erens. Yemek kurban batmaz. Ten kažkur turi eiti po žabalių susirast tą, kad atsiunti į tau. Escape. Friends. I have friends. No friends. Tai gal tas yra. Va, flying players. Koks tavo unikas? Stempy. Su dviem po man atrodo. Stempy po po i? Jo. Search. Stempy. Yra stimpis. Accept. Aha. Vyšiokas online, va viskas gerai. Accept mano šitas. Čia eina pridžionyti pas tave, kaži. Social store. Kaip čia dabar pridžionyti per Steam, tai ten easy? Kaip čia? Players. Ai, va, join game buvo. Easy boy. Join friends. Jobs. Jobs, jobs knyga. Va, paspaudžiam sykį. Join game. Tai tu čia atsirasi dabar ar kaip? Jo, turėčiau kažkur ten atsiras pas tave. Ui, madafaka, galiu online ir vienas pasidaryt džiaist pasirenkinių session. Ir savo vienas tratata, tratata, bėgioji. Failė tu join. What the fuck is this? Opis aurora, jau palauk čia. Aaaa, kibai pas mane dėl modų. Kodį koks čia auroras buvo. Pavogiau mašiną, čia mus pavogiau kažką. Tai nejaugi man neveiks dėl modų? Čia pripista modų tiek, kad... Battlefieldas daugiau grafikos valgo. Kiek šitas iškaito? Thank you.
Tai gal tuo antidiasingu pas tave pripista galybė. Ir jie keilina. Šovė mane. Čia veržiai tai daro. Gerai. O kelia 300 megų. Uiii. Jau sulėtėjo iki 8. Ką čia kariauti reikia vienas prieš kitą, ar kas čia atvaro? Aš nežinau, ką tu ten pasirinkai. Nieko nepasirinkai, žaisti online. Mane neleis modai. Ką čia daryti? Escape. Kur quit? Čia kažko nežinau aš čia man. Kas ten ne? Dubasino čia mane. Pasigau kažkoks vienas piderastas ir... Kiek čia buvo šilumos gatvė? Kur čia ta problema?